Labas vakaras visiems, su kuo dar nesimatėm šiandien. Šiandien noriu jums pristatyti vieną žymiausių lietuvių menininkų gyvenantį ne Lietuvoje, plačiai žinoma pasaulyje, ypač tokioje šalyje kaip Japonija, taip susiklostė reikalai, Stasį Eidrigevičių. Pokalbis vyksta, kaip matot, prie Stasio darbų, nuostabių pastelių, kurių jis yra sukūręs ne šimtus, o tūkstančius, aš manyčiau. Ir šiaip jau Stasys eksponuoja savo kūrinius šioje vietoje, ne tiek šiame muziejuje, bet būtent šiame žemės sklype jau ne pirmą kartą. Nes 1973 metais Lietuvos kino teatre, vietoj kurio yra pastatytas šis puikus muziejus, vyko tokia parodėlė, kurioje Stasys eksponavo savo tuometinius ankstyvus jaunystės kūrinius. Ekslibrė ar kas ten buvo? Apie Lietuvos kino teatrą. Lietuvos kino teatrą. Lietuvos kino teatre, tai kas čia žino, kas ten buvo? Ten buvo, žinote, aš buvau studentas. Neseniai, nu kaip neseniai, aš bendrai labai gerbiu, ką kiti žmonės kuria, ką kiti žmonės rašo. Ir tą dokumentaciją stengiuosi išlaikyti. Ir žinot, neseniai, bet kai randu ką nors labai seno, taip 73 metai, aš dar buvau studentas. Ir žiūriu žinutę, Antanas Olbutas, toks mano draugas, parašė žinutę į vieną laikraštį, į kitą. Ir čia buvo parašyta, kad yra mano ekslibrisų paroda Lietuvos kino teatre. Tai čia tokia didelė paslaptis ir naujiena, nežinau, bet tada mano dėstytojas Švažas atkreipė dėmesį į mano ekslibrisus, į grafiką ir pasakė, aš nueisiu į Vagos leidyklą, pasistengsiu išleisti knygą ar knygutę su tavo ekslibrisais. Aišku, po šito apsilankimo Vagos leidykloj pasakė, kad vilčių nėra, nes Maskva mūsų suės. Stasio kūriniai, kaip matote, eksponuojami parodos skyriuje, kuris vadinasi Kaimo idilė. Iš tikrųjų, jie šiek tiek iššoka iš bendro konteksto, yra tokie gerokai labiau surrealistiški, lyginant su kitais kūriniais. Tačiau vis dėlto kaimas Stasio gyvenime labai svarbus. Jis yra, kiek pamenu, užaugęs netgi ne viename, o dviejuose kaimuose. Ar galit Stasį šiek tiek papasakot, ar tas kaimas vis dar inspiruoja? Kaimas. Jis yra kur išlykęs? Gerai čia? Gerai. Kaimas yra išlykęs mano fotografijoje, reiškia senuose fotografijos darbuose, tai čia Lepšių kaimas prie Panevėžio. Ir dabar, pavyzdžiui, ruošiama mano didžiulė paroda Japonijoje rugsėjo mėnesį. Ir Japonai 15 fotografijų iš to, toliau, va taip? O gerai, gerai. 15 fotografijų į Japoniją važiuoja, kur bus parodyta, kaip sakyti, Lietuvos, jie taip labai gražiai apibrėžia, aš nepajėgsiu jums dabar išversti, srovės, požeminės srovės. Jie taip gražiai apibrėžia. Tai. Tai jau čia atsakymas. Nu, kažkaip sunku versti su to vienu mikrofonu ir dar truputį ne visai gerai veikiančiu. Stasys išgarsėjo dar būdamas Lietuvoje, o vėliau 80 metais išvykęs į Varšuvą. Tai tokiais dviem labiausiai žanrais tuo metu, tai yra savo plakatais, bet dar anksčiau savo knygų iliustracijomis. Pirmoji Stasio iliustruota knyga turbūt buvo 1978 metais išleista Vytautės Žilinskaitės tokių novelių apsakymų vaikam rinkimų.
rinkinys Robotas ir peteliškė. Ši novelė Robotas ir peteliškė šiaip labai tiktų mūsų parodos kontekste, nes tie, kas skaitė, puikiai atsimena tą istoriją apie robotą, kuris stūkso kažkokioje tai technikos parodoje, keurą dieną lankytojam atsakinėja į klausimus, taip kaip yra užprogramuotas, tačiau naktį pro pravirą langą susižavėjusi jo ten žypsinčia kažkokia tai oranžinė akimi, įskrenda naktinė peteliškė ir perbraukia sparnu per skruostą, robotas tokiu būdu tarsi įgyja sielą, jis ima jausti kažką, ima mąstyti kažkaip, kaip nėra užprogramuotas, tačiau istorija baigėsi liūdnai, nes iki įskridusią peteliškę atsiveja šikšnosparnis, nukanda į sparną ir galiausiai peteliškė žūva, miršta po roboto kojomis, o jis iš sielvarto sugenda ir būna užklotas kitą dieną balta marška ir pažymėtas kaip sugedęs. Kaip šią graudžią istoriją Stasy pavyko vizualizuoti pačiam? Čia buvo, žinote, mano savotiškas ir bandymas, ir eksperimentas, nes leidyklo pasakė taip. Galite piešti, galite kurti, bet jeigu Žilinskaitė nepriims, tai turite susitaikyti su tą mintim, kad knyga neišeis. Tai aš, žinot, kai pirmiausia sutikau su Žilinskaitė, išklausiau jos pastabų, jos norų įsivaizdavimo, jinai dar nelabai irgi žinojo, kas čia per žmogus su ją kalba. Tai vienu žodžiu, kai aš viską padariau, jinai pažiūrėjo, tai tik vieną darbą pasakė, ten, kurie toks arkliukas, jeigu kas nors atsimena tą knygą, yra toks mašina, vežimas, ar tas vežimas buvo tikrėjimas, žinote, ne toks, pas mane niekad nėra tokio realizmo, viskas su fantazija. Ir pasakė, geriau, tai vat uždengtas sienas bus paslaptingiau. Čia jos pastaba buvo labai, kaip sakyti, pagalbinė, jinai netrukdanti buvo. Ir čia viskas buvo. Bet leidikla, kaip pažiūrėjo, ten, aš žinau, buvo balsavimas, vienu balsu nutarė knygą išleisti, bet reikėjo ką padaryti. Vaikai visi buvo pliki, be plaukų, nes pas mane ekslibrisiuose žmogus visada buvo toks kažkoks be plaukų, nes man atrodė, kad čia yra žmogaus simbolis ir kodėl tie plaukai turi būti. Jie pasakė, nu čia va, turi būti plaukai. Aš žinai, ilgai žiūrėjau, vieną darbą visai perpešiau, kad to vaiko nebūtų, tai ten liko šuniukas, pavyzdžiui, šuniukas šauna ten, žinot, mėnulį, lekia mėnulį, to vaiko nėra. Tai aš tą darbą pasilikau, bet jo nepakeičiau, nes negalėjau sutikti su tokiu prašymu. Nu, vienam vaikui gal tokių plaukų pripažiau, bet toje plaukai kaip stiebai, tokie kaip antenos, pavyzdžiui. Bet čia, žinot, galvojau, nieko, nu ką, nu piešiu. Bet čia buvo, kaip sakyti, ne tiek daug jau tų pastabų, kad knyga negalėjo išeiti. Kai knyga išėjo, pasirodo, kai pavyko įsiųsti per Maskvą į Bratislavą, aš buvau labai nustebęs ir paskui atėjo premija, apdovanojimas medalis šitą knygą. Tai čia buvo didžiulis toks, kaip sakyti, paskatinimas kaip jaunam dailininkui, tada, kada nebuvo laisvės, kada viskas buvo pribuota, galima, negalima. Tas galima, negalima, tas galima, negalima. Reiškia, tais laikais čia buvo didžiulis man, nu, toks oro atokvėpis. Bet jeigu aš gerai pamenu, būtent iliustracijoje skirtoje noveliai Robotas ir peteliškė, šikšnosparnio regis nėra, ar aš klystu? Nėra šikšnosparnio, tačiau šiaip šikšnosparniai vienu metu labai buvo populiarūs jūsų kūryboje, paplitę. Aš atsimenu, kai rengėm parodą šiuolaikinio meno centre, kurį čia 92 ar 94 metais. Tai buvo daug kūrinių, daug pastelių ir labai ten buvo dažnas tas šikšnosparnio motyvas, kuris labai tiesiogiai kažkaip organiškai susiję su ta pastelių stilistika, man regis. Nebuvo.
Nebuvo, nebuvo. Net nemoku šikšnopra nenupiešti. Ne, kažkur piešiau kažkada, bet aš jo nei matęs, nei girdėjęs, žinau. Bet ne apie šikšnospradžią svarbiausia, pavyzdžiui, Liepšių kaime, tai šikšnospradį jokio nebuvo. Ir aš tik visai neseniai pamačiau Prancūzijoje, aplankydamas vieną tokį labai žymų fotografą, kuris apsigyveno tokiam mieste Dy. Ir aš kaip pamačiau, kad jisai toks yra didžiulis mėgėjas, kur viskas sudžiūvė, odos gyvulių, paukščių, kaulai. Ir ten pamačiau tikrai šikšnosparnį pas tą fotografą visai neseniai, galbūt prieš metus. Čia jau pats vakar pasakojot apie pastelės techniką šiek tiek žiūrovam. Tų pastelių, kaip jau sakiau, yra pripiešta turbūt tūkstančiais, net ne šimtais. Tai yra tikrai sudėtinga, įdomi technika ir gal šiek tiek būtent apie tuos motyvus, kurie būtent pastelėse atsiranda ir apie patį tą piešimo džiaugsmą ir sudėtingumą. Tu į tave pagarygosi, jokie ten ne tūkstančiai. Eskizų taip. Nu, gerai. Dabar, žinai, per tiek metų pastelė, matai, kas yra. Pastelė yra tokia technika, kurią aš atradau kaip savo, kaip mano technika, tai Vakarų Berlyne. Vakarų Berlyne tai buvo 84 metai. Aš tada buvau svečias, pakviestas į galeriją, turėjau parodą, ten buvo piešiniai ir temperos darbai, grafika. Ir aš galvojau, nu, kažką turiu daryti, aš negaliu būti, žinot, svečias, turistas visą mėnesį. Aš nuėjau į parduotuvę, nusipirkau pastelės ir pradėjau jas piešti. Ir aš pajutau, kad ta technika yra mano. Todėl, kodėl mano? Todėl, kad čia yra ir piešinys, ir tapyba jungiasi kartu, supranti? Čia vat, ir spalva, ir aišku, yra labai svarbu taiklumas. Kad pirmas vat, darbas, jeigu pataikai, tai gerai. O paskui, jeigu jau pradėsi blaškytis, reiškia, nu, žiūrovas ir taip matys, kad tu blaškaisi, kad tu nu, dar ne meistras, supranti. Ir pastelė, kai vat, pataikė gerai, reikia ją papurkšti. Tai mano mėgiamiausia pastelis, galiu pasakyti, vokiečių šminkė ir fiksatyva vokiečių šminkė. Bet šitą atradau po didelio ieškojimų, turėjau visokių pastelių itališkų, prancūziškų, nes kartais, žinote, dirbi, papurški, ir beveik viskas sutamsėja ir daug detalių išnyksta ir reikia beveik viską iš naujo daryti. Taip, bet šitą techniką, kaip sakyti, esu, galiu pasakyti, įvardęs, Japonas vienas tas, kuris jau į mano muziejų į Japoniją yra pasakęs, sako, tu esi vienas iš geriausių pasaulio pastelistų. Tokį komplimentą pasakė. Tai ta prasme, jūs naudojat kažkokį specialią medžiagą fiksavimui, nepurškėt plaukų laku, kaip daugelis lietuvių dailininkų tą daro, būtent norėdami užfiksuoti pastelę ar anglies piešinį, yra ir tobulesnių medžiagų. Žinoma, turi būti profesionalios medžiagos. Ir galiu jums papasakoti vieną tokį beveik anekdotą. Gyvenau pas Misiūnus New York'e, Manhattan, ten, žinot, 95 gatvė, puikus būtas, bet ten tik ventiliacija, žinot, negalėti daryti lango. Ir aš ten paaižiau kaukės, tokias pastelės, čia buvo, žinote, mano pirma kelionė į Ameriką, 86 metai. Ir įsivaizduoji, nu, ką man belieka daryti, nu, pastelę nupiešiau, reikia papurkšti. Nu, papurškiau, bet ten Amerikoje nusipirkęs tą fiksatyvą, kai aš jis nepažįstu, bet jisai smirdi, žinai, tokį kvapą duoda, nu, chemija, supranti, ne taip kaip šūdas, bet kaip chemija. Tai klausyk toliau. Ir dabar klausyk, tas langų atidaryti negali ir visas tas fiksatyvas chemija įsisklaidė po visą aukštą. Ir tie ateina pas Misiūną, sako, kas čia darosi, pas mus kvapas yra. Negalim, nugi čia būtas. Ateina Misiūnė, ne, žinai, sako, sasi, ką tu čia darėjai? Aš taip nekalta, gal nieko, nubaišau. Sako, tikriausiai purški. Sakau, nu taip. Tai eik ant aukšto, ten liftas, užlipsi ant aukšto ir ten galėsi purkšti. Užlipau ant aukšto, jau purškiu. O ten, žinot, labai karšta buvo saulė, gal 40 laipsnių šilumos, ir aš kaip papraškiau, visą pastėlį pasidarė balta. Tai aš, žinot, ką padariau? Nuveinu į tą parduotuvę, kur pirkau fakstėlę, sako, ar priimsit atgal? Sako, kodėl? Aš, žinot, jau anglų kalbą turbūt truputėlį žinojau. Sako, kai aš papraškiau darbą, sako, jis pasidaro baltas.
jie ten tarėsi, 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 matosi, kad čia užsienietis, reikia eiti ranką jam, nu, atidavė ant pinigus ir priėmė pastelę, bet aš jam nepasakiau, kad ant lango, ant aukšto buvo labai karšta, prie karščio, žinot, chemija darosi kitaip. Bet čia, žinote, anekdotų tokių yra labai daug, bet man atrodo, kad čia duoda truputį vaizdą, kad dailininko kelias tai yra ne tik va taip, aš viską žinau, aš visą laiką mokusi, aš mokusi ir dabar, ir šiandien, kiekvieną dieną sutinku, kažką matau, kažką piešiu ir kišeniai visada nešiu eskizų knygelę. Ir čia, žinote, jaunimo čia ne tiek daug šiandien yra. Tai jaunimui pasakyčiau, kad, žinokit, mokytis reikia nuo pat mokyklos suolo, kol esi studentas, kai baigi ir kai gauni bakalaurus ir laurus ir viską, ir mokintis reikia iki pat grabo lentos. Čia dabar norėčiau paplėtot vieną tokią keblę temą, kurią jau nuo vakar aš gvildenu, tai yra katinų tema. Jau čia kas buvo kituose renginiuose girdėjo šitą dilemą ir problemą, kaip čia sunku sutaikyti vaizduojamą į meną aukšto lygio su katinų atvaizdais. Tačiau panašu, kad Stasiui tas kartais ir šiek tiek pavyksta. Čia matau tokią knygelę Prancūzijoje išleistą apie kokį tai katiną veikėja su nepaprastai gražiomis iliustracijomis, tačiau ir kituose darbuose, dabar jau pastaruoju metu kuriamuose koliažuose yra pasitaiko puikių katinų atvaizdų. O Stasy, sakykit, ar pats turit katiną ir kokie santykiai jūsų su šia rūšimi? Tu gali palaikyti va čia. Tu taip palaikyk. O aš čia rodysiu. Čia vat yra plakatas. Plakatas, kuris rodo šitos knygos originalai. Dabar yra Šveicarijoje, Lešatvo mieste, meno muziejuje. Ir čia yra plakatas sukurtas šitai parodai. Šita knyga yra sukurta prieš 30 metų. Mirė ta leidėja, mirė tas rašytojas ir dabar nutarė jo draugai išleisti knygą naujai. Naujas leidimas, po 30 metų. Išsiuntė sunus, ten reiškia fotografijas, viskas labai geros kokybės, bet jie nutarė spausdinti Kinijoje ant kitokio popieriaus, ant prasto, ant turbūt pigaus. Nu ir knyga visai išėjo patamsėjusi. Tai aš taip su jumoru kalbu, kad ta knyga kaip išrūkyta dūmos dešra. Nu, bet čia, žinokite, toks likimas, kaip aš kultūros brose vakar buvau ir sakau, toks pat likimas, kaip va, dabar šita šveicarų knyga ir toks pat likimas, kaip 41 ilganosio nuotykis. Jie irgi pinigų gavo mažai iš ministerijos, labai ant pigaus popieriaus, pigi dažai, mažas formatas, ir knyga pasidarė irgi juoda. Susigėrė, irgi jau iškraipyta yra originalas. Bet vis tiek įspūdis lieka toks, dabar šita knyga eina visas pasaulio šalis, kur prancūzų kalba, kaip Kanada, kaip Belgija, kaip viskas. Ir dabar Italijoje girdėjau buvo parašyta, parodyta jau lietuviai irgi pamatė, man atsiuntė nuotraukų. Tai vienu žodžiu, šita knyga yra savotiška naujiena, bet ne naujiena. Naujiena, ne naujiena. O gal siužetą gali truputį papasakoti, ten katino istorija kažkas? Aš nelabai suprantu tų knygų, nelabai suprantu, ką jie ten rašo, nelabai suprantu, nei Žilinskaitės, niekad nesupratau iki galo. Skaitau aš kaip Migloiva, tik įsirenku vieną liniją ir, nu, pavyzdžiui, sakyčiau, dabar va pastebėjina šitą liniją baltą, o šitą juodą. Ir aš dabar čia pradedu piešti tave kaip juodą į baltą liniją. Ir man užtenka, o žmonėm įdedu savo metaforą. Ir čia mūsų ir dialogas, supranti, dialogą. Čia kūrybinis dialogas, žinok. Aš pasižymėjau, žinok, čia jau kai buvo šito atidarimas, buvo pabrėžta tokia labai garsi pasaulio dabar dailininkė, Hito Steril. Bet tai biškį man papasakau, kuo jin tokia gera, pasakyk. Aš internete ieškojau jos ten pliusų. Nu pasakyk. Ar gali? Tai yra viena iš žymiausių menininkių, priklausanti postinternetinio meno krypčiai, plėtojanti šiuolaikinės problemas, šiuolaikinio pasaulio, antropoceno eros ir panašių dalykų. Bet aš paties klausiau, tai ar katiną turi? Tai va, iki katino einam per gerus, gerais laiptais. Nu, taigi turiu ir neturiu.
Ir turiu, ir neturiu. Ne, aš gavau katinuką. Labai gražų, labai puikų, kažkokios rasės. Bet čia jo tokia eina kaip teatrinė užuolaida. Ir jis taip mano dirbtuviai vaikščio. Aš žinau, tokia reikia išvažiuoti, sūnai, sakau, tai priim tą katiną dabar. Priimė katiną vieną kartą, priimė katiną antrą kartą. Trečią kartą katinas jam sudraskė sofą. Kai sudraskė sofą, jis atidavė katiną savo uošviniai. Ta uošvinė taip pamilo tą katiną. Ir sakė, Stasi, ar galima tavo katino jau netiduoti? Sakau, galima. Nu, tai sako, imk viskio butelį. Gavau viskio butelį. Ir aš laimingas, ir jie laimingi. Dabar kainu visą šventę švesti vat, pas tuos uošvius. Ir Velykas, ir Velykas, ir kūčias. Ir žinok, tas katinas taip vaikšto kaip karalius ir riebus. Nu, ir turi čia įdėtą tą metaliuką. Jis niekur nepabėgs. Ir svarbiausia, kad jisai žmonėm nelabai greitai eina ant rankų, o man jaučia. Kai mane jaučia ir ateina, žinok, ir aš čia turiu nuotraukų kompiuterį, bet kur čia viskas surodysi. Bet svarbiausia, kad katinas yra, katinas, aš jį paišiau, ir aš žinok, čia dabar, vat, kai šiandien rytą studijavau katalogą šitos parodos, tai pagalvoju, kad pas mane tiek žvėrelių, tiek paukščių yra, kad čia galėtų mums būti mano individuali paroda, vat, vietoj visų galėtų. Čia ateičiai tau sakau, galėjo būti, žinok, kiek grafikui, pavyzdžiui, Genutė, mano seserį yra ekslibisas padarytas, jinai kala karvė jai čia laižo galvą ir toks gerumas ir, aiškia, ir tas ryšys su žeme, žinai, čia puikus labai daro. Čia ne tik, sakau, vat, kiek aš žmonėm esu padaręs ekslibrisų, kiek ten paukščių žvėrių, nes matai, kodėl aš naudojau paukštį žvėrį. Čia buvo išsakymas supranti laisvės. Ir prie socializmo viską reikėjo kalbėti kitai žodžiais. Ten buvo tie paukščiai be sparnų, žvėreliai be kojų, viskas mediniai sparnai, viskas tikėjimas, viskas ta kančia, tas va tavo tikėjimas. Ir svarbiausia, kad ta žinia eitų į pasaulį žmonėm, kad vot mes kenčiam, bet mums vis tiek kuriam grožį, supranti, įteikti vat, prasme, supranti. Aš visą laiką kiekvienam savo darbė, ar tai grafika, ar tapyba, ar miniatiūra, visur ieškau prasmės. Jeigu tu esi įsitikinęs į kitą įtikinsi, ne dabar, o 10 metų, po 20, po 30 vis tiek įtikinsi. Na, taip, apie kūrinių, apie kurios tas iš čia truputį užsiminė, tai yra tų ankstyvųjų ofortų, kuriuose vaizduojami šuneliai, tokie nelaimingi medinėmis kojomis, kokie tai varnai kliuvusi savo pačios nagų, tarsi spastus. Yra taip pat Mo muziejaus kolekcijoje, jie reprodukuojami keletas jų knygoje apie Lietuvos grafiką, išleistoje Mo muziejuje. Tačiau dabar pabaigai, Stasi, gal pats ką nors nori pasakyti publikai, savo ruoštų. A, čia vat, yra kioskė, čia yra kalendoriai. Čia vat, kalendoriai, ne, aš nekalmoju. Čia vat, kaip tik yra kiaulės metai. Vat. Dabar aš irgi paišau kiaulės, nes žinai, aš kažką dirbau, tėvui padėdavau dirbti fermoj, supranti, Lepšių kaime ten, Raudonosios žvaigždės kolūkyje. Ir kiaulę aš pažįstu. Ir žinau jų gyvenimą, jie supranti, ir puikiausiai, čia būtent iš roboto peteliškis, vat kaip tu kalbėjai, čia iš roboto peteliškis. Ir čia, žinot, yra vienas kalendorius, va, su iliustracijomis, čia visos va iliustracijos, čia net kelios yra iš roboto peteliškis. Va, tai, ta prasme, tai yra būtent iliustracijos tai iš senų knygų. Vat aš kaip tik norėjau paklausti, o tai... tais laikais kažkaip nelabai atiduodavo leidyklos originalų. Atidavusi leidyklą iliustracijas, retas dailininkas jas atgaudavo iš tikrųjų. Kaip čia pačiam tai pavyko? Daug ir dinko, pavyzdžiui, iš roboto peteliškius kelios iliustracijos negrįžo. O jiem labai buvo gerai, kad aš išvažiavau į Lenkiją, kad aš jų neieškau. Tai man Gibavičius viską suieškodavo. Bet kol būdavo pasipas, kažkaip jos ir sumažėdavo, nežinau. Vienu žodžiu, vieną knygą tai iš vis negrįžo, antrą negrįžo, paskui padariau Lenkam vieną knygą, Eglį žodžių karalienė jau turėjo įspausdinti, sumokėjo honorarą, o paskui aš klausiu, kur knyga, knygos nėra, kur yra darbai, kaip darbų nėra. Sako, imk advokatą. Sako, advokatas, kur jis eis dabar į mišką? Tai ir nieko, nėra nei šitos Eglės žalčių karalienės, nėra nei piešinėlių. Tai kad nuotykių tų yra labai daug. O dabar, pavyzdžiui, žiūrėkit, aš šitą muziejų, gali žmonės ateiti, pavyzdžiui, su šunimi į parodą? Gali? Ar ne? Dar nežinau.
Nežinot. O aš jums papasakosiu vieną nuotykį, kai Varšuvai buvo atidaryta mano paroda, Stasys ir Mickevičius, paprastais metais. Nu, čia žmonės pakviesti, suvėjo, ir ateina ten vienas toks mano buvęs modelis, atseit, nu, su šunim. Nu, ir ten aš matau, kad jo nėra, paskui atbėga toks žmogus ir sako, ar jūs galite kelius laiptus nubėgti į apačią, jo neleidžia su šunim. Aš sakau, tai jūs pasaugokit šunį, sakau, tegul šia ateina. Nu, tai jis atėjo, atnešė man rožę, visas raudonas, įpykęs, jis pasakė, aš nekenčiu to muziejaus, aš nekenčiu visko, neleidžia mane su šunim. Aš sakau, bet šunies aš nekvičiau. Tai, suprantat, jis užpykęs išėjo, o paskui aš atsisėdau prie interneto ir pradėjau ieškoti straipsnius šuo ir muziejus. Ir žinokit, kiek radau straipsnių, ar galima eiti su šunim į muziejų. Pasirodo, keli tik muziejai yra, kur galima ateiti su šunim. Kadangi čia, žinot, gyvuliukų tema, tai man atrodo, kodėl nepakalbėti apie šunis. Jeigu Panevėžys daromas centras, tai reikia dabar jau planuoti, kad šunim yra specialus kambariukas, ne? Gal ne tik šunim, gal kačiukam. Gal balandžiams, žinai, reikia prisitaikyti naujai, teisingai. Tai va, aš jau papasakoju tokį nuotykį, bet tų nuotykių ir daugiau yra. Na, nežinau, gal ir baigiam tą linksmą veidą. Gal kas nors nori ko nors paklausti, nes tai yra puiki proga pabendrauti su meniku, užduoti jam klausimą. O, pieštukų turiu. Atsinešęs pieštukų. Specialiai, kad pasirašinėti, jeigu kas norės. Kadangi aš tai atvažiuosiu nuo pat studijų laikų, gerai. Žinau, kaip sunkiai pradėjai, kaip sunkiai skinėsi kelią į žinomumą, dabar jau žinomas visur. Bet kaip tu pats jauti, kur tave labiausiai supranta? Niekur. Niekur. Ne, jokauju. Jaučia, ne, čia matai žodis, nereikia sakyti, supranta, bet jaučia. Yra tų jaučiančių tikrai visur, nes menas dabargi labai susiskaldęs. Yra tiek grupių, tiek grupuočių, tiek kelių, tiek tų krypčių. Taip kad, žinot, žmonės įsirenka tą kryptį, arba čia, tokie draugai čia, tokie čia, jauni čia, seni čia, susimaišę, tai žinai. Bet sakau, nu, tai jeigu tu turi savo viziją, tu turi savo pasaulį, tu turi savo kelią ir turi savo, žinai, gerbėjus. Taip kaip dainuoji tas pats, taip kaip rašy, su poetais tas pats surašytais. O kurit nekorektiškai sukonkretinsiu, Lenkijoje ar Lietuvoje tu jautiesi labiau suprastas? Ne, čia sunku suvasakyti, sunkiau. Matai, čia daug kas priklauso ir nuo reklamos, žinai. Jeigu, pavyzdžiui, apie tave rašo, tave kviečia, tave nori, žinai, tai čia, žinai, atrodo, kad jų yra daug labai, o faktiškai tai vat, yra tokia grupelė, kaip čia šiandien, vat, nu, vat, tiek žmonių mane supranta, tiek, kiek šiandien. Ar dar yra klausimų? Ar yra knyga, kurias dar neįgustravot, dar norėtumėte pataikyt. Nu, dabar pusę valandos daugiau. Gerai. Pusę valandos truks atsakymas. Aš šiandien, žinokit, va čia pasirašiau. Ir tiek prisirašiau, nes galvoju, atsikeliu, žinot, labai anksti keliuosi. Kokia 5 valandą. Hotelį atsibūdau, pradėjau studijuoti katalogą. Pirmiausiai pažiūrėjau, ką Erika parašė apie Stasį katalogą, nes vakar nežinojau. Šiandien, žinai, yra, kiek ten, 6? 6 linijos? 6, gerai, tvarkoju tenai, yra parašyta, kad, kaip sintezė, gerai. Apie sintezę tai čia tvarkoju, viskas gerai. Dabar, žinot, atsakymas ir jūs klausom. Atsakymas toks. Lietuvos televizija sekmadieniais 9 valandą ryto rodo tokias pasakas. Brolių Grimų arba Anderseno. Ir tas pasakas, aš jau žiūriu, gal kokie 2 metai ar 3. Dabar jie kartoja, žinot. Jeigu kartoja, tai aš irgi žiūriu.
Ir žinokit, dar įdomiau, nes pirmą kartą, kai žiūri, tai aš ten eskizuoju, va, tai kaip čia, pilna tų piešiniukų, visko niekas neusakė, nei knygos, nei ką, bet aš vis tiek piešiu, bet aš pergyvenu labai, nes ten labai protingos tos pasakos, ten yra ir meilė, neapykanta, ir pavydas, ir kova, ir politikų kova, ir kojų pakešimas, ir išgriaužimas, ir grožis, ir bjaurumas, ir žiūrėjimas į veidrodį, ar aš čia gražiausias, ar ploniausias, ar dailiausias. Kol veidrodis nepasakys, kad tu dailiausias, tai jinai ten viską blogybė. Bet kas svarbiausia, aš labai tą pergyvenu, aš labai džiaugiuosi, kad jos yra prieš kelis šimtus metų parašytos, jos labai aktualios. O svarbiausia, kad galvoju, nu, knygos neusakytos, vis tiek gal išeis kokia eskizų mano knyga. A bendrai, dabar žinot, kad televizija padarė, kad tos pasakos galima žiūrėti tik Lietuvos teritorijoje. Aš taip užpikau tos televizijos, noriu rašyti protestą, aš galvoju, nu ir ką jums trukdo, kad vargšas lietuvių menininkas, nu į ką čia už sienos gyvena, vargšas jo, žiūri tą jūsų televiziją, paišo piešinius ir tą kalbą platina, žinokit viską ir dabar šitą užrašas Lietuvos teritorijoje, tai galvoju, nu ir einam į priekį ir gerai, užsiteritorijuokime. Čia ne tik šitas. Aš jums papasakosiu dar du padalykėlius, labai liūdnus, ką Lietuva žinoma. Reikia, papasakosiu. Dabar, žinot, turėjau va šitą atidarymą, buvo banketas, prie mane sėdė direktorius. Aš sakau, žinot, Čiurlionio muziejuje, va, turiu dabar parodą, o maž Čiurlionis. Sakau, girdėjot, žinot, kas Čiurlionis? Ne. Aš nustebau. Bet aišku, tyliai nustebau, aš nesakau, kad tu velnės ar durnas ar kvailas. Taigi vis tiek galvoju, Jėzus, jis nežino Čiurlionio. Nu gerai. Dabar kitoj vietoj ten buvo plakatai, vėl banketukas, vėl sėdi ten meno istorikas, kuris dėsto dailės istoriją. Ir aš jau vėl pasakoju, pas Čiurlionio muziejuje, o maž Čiurlionis, vat, tikriausiai žinote Čiurlionį. Jis ne. Ak, ne. O tai aš internetį toj pažiūrėsiu. Nu tai galvoju, gerai, pažiūrėk. Oi, galvoju, ir antras pralaimėjimas. O su Čiurlioniu, žinokit, labai daug. Kur tik bekeliaučiau, aš pirmas egzaminas, tai klausiu, ar žino Čiurlionį? Ir žinote, kad beveik niekas nežino, nors jisai buvo rodytas ir muziejų Dorsai, buvo rodytas Japonijoje, ir ten, ir ten. Aš tik noriu pasakyti vieną dalyką. Kultūros propagavimas tai yra didžiulis menas, suprantate? Jeigu jau Čiurlionį nežino, tai galvoju, ir turbūt nežino net kur ta Lietuva ir kur tas Vilnius, nei kur tas Panevėžys dar nežino, nei nieko. Čia galime mes puotauti, galime čia džiaugtis, bet kelias sunkus laukas. Stasi, o apie naują centrą Panevėžį nieko nenorit užsiminti? Tu jau pasakiau daug. Jau daug pasakiau. Nežinau, ar dar yra klausimų? Dar paskutinį. Prašau. Koks jūsų filmas mėgstamiausias? Filmas? Multfilmas. Animacinis. Animacinis. Taigi vieną filmą padariau. Bet neaišku, kad geras. Jisai ne mano rankom nupieštas. Piešė pagal mano piešinius, piešė kitas animatorius. Filmą sumontavo Danielis Čechura. Jis vadinasi Labanakt, lenkiškai Dobranocka. Jis buvo rodytas kažkur festivaliuose viską. Bet ten yra žodžių, ten yra muzika, vaizdai. Netgi internete turbūt gali nusispausti ir galite pamatyti. Bet aš nekalbu, kad čia geriausias. Ne geriausias. Bet žinot, ar aš žiūriu tuos animacinius. Man animaciniai blaisiai nepatinka, nes jie labai bjaurus ir labai negražus ir tokie, žinot, disneylendiški ir tokie, žinot, komerciški. Aš nemėgstu komercinio, išjungiu, nežiūriu ir jums atvirai sakau. Ne. Ir dar kartą ne. Jo, bet tu televiziją beveik nerodo. Gal kur, kažkur festivalis. O aš ne visur galiu suspėti. Ir taip važiuoju, kur tik galiu. Skaitote kultūros barus? O Jėzau, kodėl? Nu tai aš rašau ten 20 metų. Ne. Klausyk, tai pažiūrėk, nu iki biblioteką. Sakau, paskaityk.
ten jūsų rašyta, daug, vienas straipsnį, kad parašyti, aš turiu sėdėti savaitę arba dvi prie kompiuterio, be perstojo ir keičiu gal 20 kartų. Va taip įvyksta rašymai. Žodis, kiekvieną, reikia kiekvieną pavardį patikrinti, kiekvieną vietovę. Tai prižadat? Atsakiau į du klausimus, o aš turiu tik vieną prašymą. Vieną prašymą turiu, atsakiau į du jūsų klausimus. Ačiū labai, Stasi.